parduotas vienu, ką aš žinau. Gal jis po to lietuviškai gražiai skamba, bet ar jis tada, ir kai skaitysit, va, būkit žmonės, parašykit kokį nors, nu kaip ten tas feedbackas, bet nes, nu, kaip jūs jaučiatės, kai skaitot, ar jūs jaučiat kažką apart žodžių, kas tose knygose yra, ar ten yra, nu, tik tai, va, perskaičiau, sakinys, nu, gerai, aišku, neaišku. Aš kol kas žinau vieną skaitytoją, kuris biškį paskaitė. Dėdė, pasakysi ką nors, kaip tu jautysi paskaičius biškį. O reikia prisiminti. Prisimeni, kai tu ką naktį paskui sapnavai.